Рапаю послушать. Labas bičiuliai, užuovėjai, spėkit kokią dieną šiandien. Taip, taip, šiandien šeštadienis. Oras pasaka, už nugaros domas. Nežinau, bandysim pasivažinėt po užvėjas ir kažką pagaut. Nes, nu, nei valties nieko neištemsi per tokį orą. O tokie reikaliukai. Vien žodžiu, kol kas upė, o paskui kažina, gal netgi kokią užtvanką dar kažkur nusigelsim. Bus matyt, o šia gražiai. Tai va, džigelis, džigrigėlis, kaip visada. Bandysiu turbūt nuo visiškai mikro grubiuko, vieno colio, gal tik kabliukas, truputį didokas, bet bus gerai. 3 gramukai. Aišku, sąlygos, tai tokias šiaip savo. Dabar jau ir medžiai be lapų, tai tų užuovėjų dar mažiau. Čipė. Normaliai šniokščia vėjukas, ne? Ja, bet čia tai bent jau nepučia labai. Tai čia tai matai gerai. O jisai dabar jau, nu tai... Nežinau. Supranti, dabar matai dar ir lapų nėra, tai žinai, jau keuri tie medžiai, anksčiau dar kai buvo su lapais, tai iš visų užvėjo, o dabar randi dugną. Kas, čia, kyra, komai, nu nieko savo, kas šitau padrėzą padariau, o, taip ir net netikėtai biškė, bet iš karto. Koksai gražuolis. Pirmas metimas. Ką? Pirmas metimas iš karto kyla. Da. Bet nemanau. Žiūrėsim, tai jeigu kas. Tada irgi treniruosim džigirigų tave. Šiandien džigirigą matai, bet jisai uždėjau mažiuką tą jau iš karto. Nuteikia neblogai. Manau, pirmam taškelį. Ką? Pliumk, nu. O pažiūrėkant kokią. Samyko. Bet iš kartik tai įmečiau tokštą. Nieko. Jau, jau. Neblogai, man čia jau geriau negu vakarą girdė. Apie vakar mes nekalbom. Nu. Čia tau netgi gal galima mažiai. Nu, jau, čia. Pavak atsargydama. Prisikalbėjau jau. Taip gražiai ir... O, ir... Ką, čia, kas yra? Gerai, neskubėk šiek. Vaikeli, ko jūs žiūrėk, tu visai padapnas turbūt. Palauk. Op. Nu, toksai. Kelk. Nu, ne, žinai, visai. Gražu, parodyk. Jau, kaip intrigai. Ką?
Yra? Gražiai tu duodis, tu jau pamokų man vėl duodis. Čia žiūrėk, neskubėk pabiškiu, va taip. Paskui pritrauksi ir kelk iš tarios. O, nedyts kas. Bet tu žiūrėk, gražiai jisai ir jis. Jisai. Visai. Visai smagu. Tarp tų lapiukų. Na. Neartės jau šį kartą prie kranto? Ne, nereikia prie kranto, iš toliau galima. Gražiai galima paleisti ir iš toliau. Blum. Paskui nebūtų čipta vėl. Bet tas iš čia dabar ar čia tau puškyba? Ant kairės. Nu. Jis gal ir man džiugelį paimti. O, žiūrėk. Prie pat visai čia. Sveikti. O, koks tai fainuolis. Bet su kiozartu, pum, šiek tai. Gal tas pats, agirdėt, čia jį įmetė. Apgavo. O, apgavo net. Numušė, gal prarijo. Apgavikas sugebėjo. Kažkaip šiandien pradžia tokia sudėtinga. Sugebėjo švyną numušt man atsekt. Lengva. Bebrų takais. Nu, bičiuliai. Vieną lokaciją praėjom, keturi šeriukai, dvi nutrauktos sistemos, vienas prisiamtas vatas. Domas bandė ten biškį bebrus palaikyti. Sudėtinga iš tikrųjų. Lapų daug, vėjas. Varam dabar toliau žiūrėsim. Kita. Dar vienas atsipas. Na, upė. Upė tik užsidėk paprastą kablį. Pasigirdo. Julius bėga. Nu ką. Aš irgi noriu pabandyti pagauti kokį jau. Yra, yra. Ką? Yra. Duodi tu man pamokų šiandien vėl. Gražesnis gal? Toks pats. O, gražus, sakau, kad turi būti. O, žiūrėk, Tomai, yra aš ant džigelių, o, gražesnis gal, gal gražesnis net. O, pažiūrėk, jau jisai kopustinis. Per tą vėją nelabai pajutau, bet žiūriu, kažkas irgi drebina. Nu ką, kol kas, kol kas dirba visi taškai po kažkiek. Trečias taškas. Ir yra. Tik tai kažkur kur tie didesni. Kol kas visi vėk kaip vienas. Kopustinukai. Opa, koks kalimas domai buvo. Jaučiu bus dar vienas gražus čia. Vėl
Ого. Aktyvumas. Opa. Yra. Yra pas man. Man, man tris kartus kalė ir. Trys kibimai buvo per vieną pravedimą ir. Ir neištraukė, o, mazyla. Bet du kartus tai gerai kalė, jau greičiausiai gražus. Gal 5 kibimus turėjau, neištraukiau ne vieną. Man tai iš viso čia žiauriai prie pat. Bet čia yra. Ir vėl net. Kažkaip. Bet čia matosi yra burelis. Tik tiek, kad aš neišnaudoju, o, ant krentančio. Nedidelį. Bet ant vežiuko dabar. Jo, matėj, kus jisai. Yra? Gražiai tu duodi. Pamokų man vėl. Matosi mažiukų, bet visas būrys. Bet jie kala. Aktyvus. Ką? Vidutinis. O, jau gražesnis. Nu, toks. Smagu. Pats mažiausias. Op. Jo, bet mažiukai, matyt, už tai gal ir neina. Neina. Ai, tau yra? Yra. Mano, pažiūrėk, vadovau, štokie va, jie kapoja turbūt tokie. Ir pas tave. O, pas tave. Kepamas beveik. Kurta labai. Ai, jie suprant, jie matyt, už tai ir neina. Ir prie pat yra ir... Jo, matosi, kad nemažai. O tai tas gaunasi vėjas prie srovę, dar nu, sudėtinga biškį gaudyt, labai makaloja, nesijaučia tie kibimai taip. Gerai, dar to labiau, kad ešeriukai nedideli. O, muša. Yra. Gražesnis gal? Oi, koks gražus. Šitą jau. Šitą apgavai jau. Na. Aš pamanysiu ant džigrygo. Tu skaičiuoji? Ja. Tai normaliai. Gerai, mes čia duodam panašiai. Kokia žiūrėk, visai gausis. Rezultatyvi, aišku, dar kol kas dydžiai tokie, ne. Nu bet tai, domai po tų. Opa. Ja. Nu, visai prie tų, bet tu piktai, o, pažiūrėk, jisai. Gražuolis. Visai paleičia, vat, netoli krančiuko. Pabandy gal dar. Jūs jau. Nu, o čia pitoja yra, bet žiūrėk, kas čia, koks
Šai, šu, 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 šu. Kur tu? Nu. Šiandienos didelės. Kuoti, silaptis. O čia visai va pritoja ir jūkavas. Tai buvo manykas skersuoda. Nu. Kuoti čia, bet tai kaip tik tu, tai dingti. Supranti, gal išjudinsim gražesnius. Ten va link to medžio mačiau. Viską va, net iki dugno nenukryto. Bet toksai, o. Žiūrėk, dar visai nemažas. Visai nemažas. Ančiogytės. Yra. Žiūrėk, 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 žiūrėk. Nes, o, neskubėk, aš pabandysiu. Tai gal netgi ne, ne. Pavauk, neskubėk. Ai, žolės jie. Pavauk, neplėš, neplėš. Gal čia stabino? Ne, žolės. Ai. Pavdomiš. Arba atsikabino, žinai, ir. Žiokas. Ai, yra, yra. Užsikabino kažkaip ir. Buvo į žolės jie ir. Da, atrodo, kad taip buvo. Nu, toksai, jo, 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 buvo. Apgavo. Jis, matai, va, tai gerai paskendė, va, nesimato už to ir. Svarbiausia, kad ne, matėsi toksai neblogas buvo visai. Šučiokas. Žavo. Vos taip jau gali pas ne didžiausias turbūt. Nu, matai, nesimato, čia yra į paskinį. Ai, va, matosi po vandeniu biškį. Kažkur čia yra. Saulė šviečia. Tai va, va, ir. Bet jis tau iš toliau užkyba. Na, per vidurį. Nematau prie saulė nieko. Gal silkutė buvo, gal aš visko pasakyti. O, o, o. Ai, iškėl tą rankstę. Čia panašu, kad yra kažkas tai. Saulė. Saulė tai irgi yra, bet man buvo. Kibimas buvo. Nematau aš pra. Čia yra tų sukuriukų. Buvo kažkas, o saulė lyg tai pasislėpė, aiškiai. O, o, nu tai. Nepasiduoda. Ne. Vėl. Dobra.
trečią kartą gausi o šį. Nu, tai vėl kirtau, vėl kalį, vėl. Nes... Nu, nieko. Nu, nu, žiūrėk. O, vis tiek, iki pat asyvė. Bet, tai lapatinis. Bet, tai kau, kaliau, kryto, vėl kalį, vėl kirtau, vėl ne... Nu, vai, kusai. Visai ne... Nu, visai gražus. Ir paskui visai, va, čia prie pat. O, šiek. Duplėtai suvaryk, varyk dabar, dabar, op, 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 op. Neduok į tos ajerus jau dabar. Į barzdą gausi. O, tikrųjų čia. Aš pagau gražu. Pagaliau. Neduok į ajerus jie maitį. Bet va čia irgi visai. Jo, prie pat. Matyt, supranti, burelis stovi. Nu, kad kabyk greitai ir... Nu, aš bandau dar. Panašu, kad čia prie pat burelis. Svadai, man kalė ir tau iš kart. Dabar saulė kaip spygina, niekam ne. Negaliu, nematau. Gerai, kaip čia dabar jį? Ne, tai ką, čia... Ne, reikėjo čia mes, paskui ten mes tai išbaidysi kitusgi. Tas bėgs ir paskui kiti gali pabėgti. Ne, va, paleidi gražiai, jiegi, žinok, nu... Ne, tikrai ne. Dėl šito nebijot. Jie jau randa kelią. Op, op, op. Vis tiek. Iš... O, šiukus tai iš požolių, bet sakau, tik tai išbrozdinau. Tikrai, kad čia tokia gražesnė šimba. Gražesnė tokia, o gal kad žinai į vakarą. Sakau, iš pažiūrėjau likti kažkas tik. Bet čia visai matėjai, kur irgi prie. Tai vis tiek aš jį. Nuliu. Nu ką, bičiuliai, baigiam turbūt tą žuklę. Ir ką galiu pasakyti... Smagu, smagu. Atsirado srovėjai upėj ir atsirado judesių. Kažko žuvys tos, kaip pasakyt, ne pačios didžiausios, bet už tai gražios. Ir kas dėl masaliuko, tai realiai toks jausmas, kur yra tai kalo ant bet ko. O šiaip tai domas gaudė ant jogytės klasikinės medžiko 2 colių. Man gal geriau prašovė su fokusos. Flitukas, Green Pumpkinas, ten dabar neatsip Green Pumpkin, nu vienu žodžiu dar su kažkokiu tai pamaišytais blizgučiais, 1,5 colio. O džygas ar džigrygas irgi realiai ant džygo daugiau pagam negu ant džigrygo, nes tiesiog daug kur neina normaliai gaudyti su džigrygu, todėl kad labai daug maurų kabinasi. O ir ant to džigelio labai labai neblogai. 3, 4, 5 gramukai ir kalia tie kopustinukai kaip išprotėjo. Manau, jeigu dar neužšals, tai turėtų pabūsti ir tie didėjai. Ir dar mes juos pavaikysim, bet aišku, apie tai jau kitose video, kitose žuklėse. O dabar, ką, spaudžiam vieną kitą laiką ir iki sekančio, iki.